Pareigūnų ir prokurorų kaltės žiauriai nužudyto Matuko byloje atsakingos institucijos nebeieškos. Seime pristatytos išvados dėl prokurorų ir tyrėjų darbo, nutraukiant bylą dėl smurto. Darželio auklėtoja dar prieš tragediją pastebėjusi sumušimus ant vaiko kūno kreipėsi į policiją. Tačiau tyrimas nutrauktas nesurinkus pakankamai įrodymų. Vėliau paaiškėjo, kad bylą tyręs pareigūnas su vienu pagrindiniu įtariamųjų Gediminu Konteniu mokėsi toje pačioje klasėje. Tačiau atlikus tarnybinį patikrinimą pareigūno kaltės nenustatyta ir jam neskirta jokia tarnybinė nuobauda. Bylą tyrusi prokurorai skirtas papeikimas. Teisėsaugininkai siūlo daugiau kaltų nebeieškoti, o Seimo nariai jiems antrina, kad bausmės nieko nepakeis, esą vaiko jau nebeprikelsi. Mums esminis dalykas yra ne nubausti vieną ar kitą pareigūną, o kad tokios situacijos nesikartotų. Ir ten mes atkreipėm dėmesį, kad bendradarbiavimas tarp iki teisminio tyrimo pareigūnų ir prokurorų būtų tikrai glaudesnis, kad būtų reaguojama, tuo labiau ir šiuo atveju ir vaiko teisų institucijos atstovų, nes priešingų atveju jau matom po to įvykio, jau dar ne vienas vaikas jau yra palaidotas. Manyčiau, kad nereikia dabar vieniem kitų kaltinti ir ieškoti kaltų, bet iš šitos situacijos turime pasimokyti ir padaryti atitinkamas išvadas. Tas klausimas dėl nuovados dydžio, jis parinktas atsižvelgiant, kad prokuroros veiksmai, būtent tie išvardinti galbūt darbo brokai, nesąlygojo būtent sunkių pasekmių atsiradimą. Ir tai lėmė ne vien prokurorės, bet ir kitų institucijų, kiteisminio tyrimo tyrėjo, būtent vaikų teisų apsaugos skyrių specialistų. Būtent komplekse buvo ir jų veiksmai. Taip kad tai nebuvo vienintelis prokurorės brokas.